Dabartinis žmogus net neįsivaizduoja savo gyvenimo be elektros. Šviesa, energija, kompiuteriai, buitis atrodo, kad viskas sustotų, jei jos nebeliktų. Tačiau tikroji elektros prigimtis yra gerokai paslaptingesnė ir įdomesnė, negu atrodo iš pirmo žvilgsnio. Kauno technologijos universiteto elektros ir valdymo inžinerijos studentai suorganizavo elektros dienas, kuriuose visuomenė atsakyti visi klausimai apie elektrą. Manau, jog mokslinė sąvoka, ką reiškia elektra, visi, kas lankėsi elektros dienose, tikrai girdėjo ir jau žino. Tačiau manau, jog elektra yra tai, be ko tikrai negalėtume išsiversti šiandieninėme pasaulyje. Tikrai visi naudojamės išmaniaisiais telefonais, kompiuteriais, planšetėmis ir visa tai tikrai neveiktų be elektros. Tai realiai elektra yra tai, kas veda visą mūsų dabartinį pasaulį į priekį. Elektros dienų metu studentai galėjo sudalyvauti ekskursijose, kuriuose buvo galima aplankyti Kauno geležinkelio stotį, Kauno hidroelektrinę, uždaraksinę bendrovį informacinių technologijų centras, Wolfas Engelman gamyklą, Lietuvos energetikos ir technikos muziejų bei Vilniaus energiją termofikacinę elektrinę. Elektros dienų organizatorių teigimu studentams jų būsimas darbovietės pamatyti labai svarbu, kai realiai pamatomos, kokios galimybės jų laukia pabaigus studijas, studijuoti kur kas lengviau. Ekskursijomis tikrai buvo labai didelis, buvo daug norinčių jose dalyvauti. Atsiliepimai studentų yra labai geri, nes jie viską pamatė iš praktinės pusės, turėjo galimybę prisiliesti prie to, kas jų laukia ateityje. Ir manau, jog tikrai visi turės geresnį įsivaizdavimą, kodėl studijuojame ir kam būtent reikia stengtis ir kodėl reikia lankyti teorinės paskaitas ir kur vėliau panaudosime visas įgytas žinias. Elektros dienų metu ne tik atšvestas 25 metų studento atstovybės Endi gimtadienis, bet ir visuomeniai pademonstruoti įvairūs eksperimentai. Studentų mokslinė draugija rodė įvairius eksperimentus, kurie susilaukė nemažai susidomėjimo. Buvo galima pamatyti, kaip pradurti balioną jo nesusprogdinant, paliesti jėgą jaučiantį skystį, pamatyti bandymus su skysto azotu ir sausu ledu pasitelkus degiąsias dujas laikyti liepsną savo delne.